Moteris nieks norėjo smurtauti, aš atgalai galėtų palikti smurtauti. Tai ta diena. Moteris prisiekdama, iki kol mirtis mus išskirs, išteka už princo. Bet o ką daryti, jeigu princas po vestuvių tampa smurtautoju? 2019 metais Lietuvoje atliktas tyrimas parodė, kad net 76% gyventojų mano, jog jei nori, moteris visada gali nutraukti santykius ar išsiskirti su smurtaujančiu vyru. Ir žmonės čia tikriausiai įsivaizduoja savimi pasitikinčią savarankišką moterį, kuri netoleruoja prasidėjusio smurto, išdidžiai susikrauna lagaminą ir išeina. Vyras prašo pasilikti, bet moteris nusprendžia kitaip. Tai jos pasirinkimas. Taip santykius sprendžia du lygiaverčiai žmonės. Bet yra porų, kuriuose dominuoja vienas žmogus. Net jeigu iki vestuvių jis sakė, kad dėl tavęs padarys bet ką, ilgainiui pradeda sau leisti bet ką daryti su tavimi. Jis turi tik vieną tikslą – kontroliuoti ir įbauginti savo auką taip, jog ši pajaustų, kad jos nuomonė santykiuose yra nesvarbi, kad čia viską sprendžia jis. Jis tai daro sistemingai, tol kol pasiekia savo tikslą. Ir tai vadinama sisteminiu smurtu. Ir taip, tokių santykių yra, bet kadangi fizinis smurtas juose pasireiškia tik kraštutiniais atvejais, mes jo nematome. Todėl to ilgai nemato ir nejaučia net pačios moterys. O kai jau fizinis smurtas prasideda, moteris nebebūna nei savarankiška, nei savimi pasitikinti, kad galėtų palikti smurtautoją. Kaip tai įmanoma? Smurtautojai viešumoje dažnai atrodo žavūs, įdomus, dėmesingi. Tokiais jie būna ir kai mėgina įgyti nieko neįtariančios aukos pasitikėjimą. Tačiau vos įgavę pasitikėjimą jie ima kontroliuoti ir kištis į kiekvieną moters gyvenimo aspektą. Ką ji gali daryti, ką dirbti, ką pirkti, su kuo susitikti, net ir ką jausti ar galvoti. Staiga atsiradęs nevaldomas pavydas pristatomas kaip meilės išraiška. Tuomet prasideda įžeidinėjimai, žeminimas, psichologinis smurtas. Iš pradžių smurto protrūkiai užglaistomi meiliais žodžiais, gėlėmis arba vakarienėmis kartu. Vėliau nelieka ir to, o smurtautojas dėl savo elgesio kaltina pačią auką. Moteris ima galvoti, kad gal vyro smurtas tikrai yra jos kaltė, juk jis tai ją myli. Ji ima nebepasitikėti savimi, mano, kad yra niekam tikusi. Kad išlaikytų savo auką, smurtautojas naudoja daugybę taktikų. Jis ją izoliuoja, neleidžia matyti su draugais ar šeimos nariais, žemina ją draugų akivaizdoje ar net pačius draugus, kad čia nebenorėtų daugiau susitikti. Gali, pavyzdžiui, pasinaudodamas partneris telefonu, parašyti jos mamai žinutę, kad ši daugiau nebesikištų jų gyvenimą. Kontroliuoja kiekvieną jos žingsnį ir verčia pranešti kur, kada bei su kuo ji yra. Naudoja ekonominį smurtą. Neleidžia turėti ir išlaikyti darbo, daryti karjeros, jau nekalbant apie galimybę užsidirbti daugiau nei jis. Iš partnerės gali būti atimami pinigai, kontroliuojamos išlaidos, ji verčiama prašyti pinigų ir atsiskaityti už kiekvieną pirkinį. Vyras gali grasinti palikti, pranešti apie partnerę socialinėms tarnyboms, nužudyti ją ar pats nusižudyti. Dažna taktika yra smaugimas, kai fiziškai stipresnis vyras leidžia moteriai suprasti, kad jos gyvybė yra jo rankose. Jis baugina partnerį žvilgsniu, veiksmu, gestais, daužomi jos daiktai, demonstruojami ginklai. Moteris žeminama, pravardžiuojama, manipuliuojama jos jausmais ir pažeidžiamumu, visa tai tam, kad auka imtų jaustis kalta ar išprotėjusi. Smurtautojas smurtą neigia ar jį menkina, nuvertina jo rimtumą ar partnerės susirūpinimą. Jis stengiasi įteikti, kad partnerė pati kalta ir pati išprovokavo smurtą. Jis naudojasi vaikais, grasina dėl jų ateities, gerovės, žada atimti vaikus. Vaikų lankymas tampa dingstimi persekioti buvusią partnerę. Smurtautojas santykiuose elgiasi kaip pilies valdovas, o su partnerė kaip su tarnaitė. Visus sprendimus dėl abiems svarbių dalykų priima pats. O tais atvejais, kai jaučia, kad kontrolė ima slysti iš rankų, smurtautojas gali griebtis ir fizinio bei seksualinio smurto. Bet šioje vietoje jau nėra tos savimi pasitikinčios, gyvenimu tikinčios, savarankiškos moters, kuris smurtautojui pakėlus ranką gali susikrauti lagaminą ir jį palikti. Ir tai tik viena, nors ir labai svarbi priežastis, kodėl moteris negali palikti smurtaujančio vyro. Kita esame mes patys. Net 41% Lietuvos gyventojų galvoja, kad moteris dažnai pačios išprovokuoja smurtą, kad smurtui yra kažkokia kita priežastis nei tiesiog žeminantis požiūris į moterį ar fizinis vyro pranašumas. Dar daugiau. 46% mano, kad vyrų smurtą patyrusios moteris žinojo, į kokius santykius veliasi, bet realybėje smurtautojai dažnai ilgus metus būna tarsi šilkiniai, iki pat vestuvių ar net vaikų gimimo. Galiausiai net 48% žmonių mano, kad kaltindamos vyrus dėl smurto moteris dažnai yra linkusios sutirštinti spalvas. Kai moterims ir taip sunku palikti savo smurtaujančius vyrus, kaltindami jas už tai, kad pačios išprovokuoja smurtą, kad sutirština spalvas, kad žinojo, į kokius santykius veliasi, mes galutinai užkirtame kelią joms grįžti į normalų gyvenimą. Kaip gali jiems padėti? Nekaltink, išklausyk, palaikyk.lt